Labą dieną, bičiuliai. Su jumis YouTube kanalas Modestas žuvauja. Ir šį kartą, net nežinau kaip čia pavadinti, Nemuno senvagė ar Nemuno kažkokia tai įlanka, nežinau koks tikslesnis būtų pavadinimas. Ir nuo kranto pabandysim pagauti ešerį. Va, vieną greitai įsegiau, su manim šiandien Mindaugas, jis kažkur ten kiūtinęs. Tai tokia, nostalgija iš tikrųjų. Čia senais laikais kaip tik negaudydavom ant mažų karosiukų, ant randžių tų vadinamų pindragų, visokiais įmanomais būdais mes juos. Žmonių daug visada būdavo, dabar irgi ten girdžiu, kad kalba irgi nemažai kaip visuomet. Viskas žiauriai pasikeitę, apstatyta, aptverta. Nu žodžiu, nes paskutinį kartą čia turbūt gaudęs prieš kokią 10 gerų metų. Dar čia tų namelių, suoliukų nė kvapo nebuvo, dabar visur privati valda, tai taip truputėlį riboja čia tuos vaikščiojimą aplink, nes čia anksčiau tai ko tik nebūdavo, kas su valtim, kas su ilgais čia batais įsibridę būdavo. Ir bandysim ešerį. Lynų būdavo čia daug senais laikais, dabar sakau, nežinau. Ruduo visgi čia sueina to mailiaus daug iš Nemuno ir paskui tą mailių ešeriokai. Didelių gal čia kažkokių tai pagauti ir nepavyks, bet nuo kranto faina. Tų kibimų turėtų būti tikrai nemažai, tik neaišku kaip čia su jų tų dydžiu. Gaudau čiburaška lengva, kiek čia? 3 gramukai, gykrako guminukas. Čia taip įdomiai būdavo iš tikrųjų. Būdavo kimba ant dropšoto, būdavo ant džigelio, ant paternosterio. Nu žodžiu, pabandysim viską, nes žuvies tikrai čia visada yra. Plėšrios tiek baltos, ir kaip su jie pavyks mums šiandien susitart, tai bus aišku eigoje. Visai prie krantuko. Nėra čia jie labai jau dideli, bet smagu kaip nuo krančiuko. Žiemą jau toks būtų pusė velnio. Guminukas. Toks tas spalvelė man kažkas tai tokio. Iš tikrųjų vėliau pakalbėsiu apie juos truputėlį. Aš jį patrumpinau, nes nemažai tokių tuščių kibimukų, nes visgi nėra dideli čia tie ešeriokai. Vieną buvau įsegęs, tokį normalesnį, bet atsikabino. Ir toks ganėtinai aktyvokas darbas. Nu dar šiaip tikrai matosi, kad yra ešeriokų, nes tai krepštelna, tai gal reikėtų pakaitaliotas sistemėlės. Nu nežinau, man džigas kažkaip labiausiai įdomu, tas trinktelėjimas į rankutę, bet gal paternosterį kokį reikėtų. Bet nu jau nežinau, taip neįdomu man ant jo gaudyti. Bet senais laikais tai
pagrindas kažkaip paternosteriu ir gaudydavau. Kažkas baisiai gero. Lydekaitė. Čiupo nepataikė. Gavo. Peiliūkštis. Čiupo nepataikė ir gavo čia per šonuką. Koks. Oi, keliau greičiau. Toks. Bim. Net nekirtau, prasukau. Bim. Opa, yra, kaip matot. Į kažkur tai ten jau galvau, oi, čia koks geras ašarys. Toli net nemetu dabar čia toks. Jaučiasi kaip šlaitelis. Opa, netoli. Manęs ir ant to šlaitelio jaučiasi, kad stovi žuvis, va. Metimai visiškai netolimi. Nuskęsta guminukas ant dugno ir toks ganėtinai greitokas pravedimas. Opa, va. Ai, atsikabino. Visai netoliesi. Pabandyt, kad ir mažiukai, bet nežinau, dabar galvoju. Pagaudžiau ant džigelio. Lengvas džigelis, 3 gramukai. Gykrako guma dabar va tamsesnė. Prieš tai gaudžiau su stambesnė. Bet pabandysiu gal visus būdus šiandien, nes ai, tokia laisva dienelė, smagi, kaip jau sakiau, vėjo, va visai netoliesi, tai, va, galimai dropshotas net gal geriau būtų, nes tada galima ilgiau toj vietoj, kaip sakoma, pamakaluot ir pasižiūrėsi. Ar jie norės, neaišku, dropshotą, bet eisiu susirišiu. Va. Ai, šitie dykūnai. Krepšt. Opa. Ai, nu kas čia darosi?
Toks jau neblogas buvo. Op. Ajajai, nu kas daros? Nu gerai, pabandom. Patrumpinsiu truputėlį gumą. Žiauriai daug nueina ir atrodo tikrai toks ganėtinai neblogas kliovas, patrauki truputį ir nueina, pabandom. Gal geriau paims. Nu. Girdžiu, ten irgi šneka, kad mažiukai, ešeriokai. Kaip pagauti didesnį, jau čia tikrai manau, kad yra. Nu, jei nėra, tai turi būti. Pasyvesnis pravedimukas nenori. Reikia ganėtinai tokio. Irgi tokiais momentais. Atrodo 2-3 metimai ant aktyvaus, padarai pasyvesnį. Bam. Va. Maliokas. Kągi džigelį daužo tikrai neblogai. Nu net ne neblogai, o tikrai gerai. Ir pabandysiu dropshotą visgi. Įdomu. Čia ta tokia žvejyba lengva ir parodysiu, kaip aš rišu dropshotinį kablį. Va, tai imam valą, valas 0,33, kaip jau man ir visada iš tikrųjų dropshotui galimai galima dėti net dar storesnį truputėlį. Geriau tas kablys to ir parodė, nu bet bus gerai. Kitokio neturiu storesnio, tai bus gerai. Tai va, ėmame kablį, veriam per kilputę apie metrą, apie 80 cm galima, kaip jums patinka. Va, dabar darome tokią kilpą. Atsivedam kablį taip ir va tiesiog keletą kartų per tą kilpelę apsukam. 3-4 kartus, kaip kam labiau patinka, 5 galima. Va, kas gaunasi. Ir dabar lėtai užveršiu. Labai gausis gražus kablio stovėjimas. Va. Kaip matot. Dabar kabinsiu švinuką, kiek čia matau dabar. 12 gramų, tie švinelių irgi visose pardėse dropshotinių tikrai yra. Gale valo tos atkarpos už praveriam. Čia tie švineliai, kurie fiksuojasi. Cikt.
nori pakelt aukščiau, patraukiai, vėl cikt, užsifiksavo tą valo atkarpą, kuri lieka čia tikrai nieko blogo ir aš dar užrišu gale dvigubą mazgelį, kad dėl viso pikto nepasimestų tas švinelis. Šiaip jis nepasimeta, bet kartais yra buvę, kad ten jeigu stipriau užsimoji mostelinė, tai va, tą galą nukirpsiu. Ir viskas. Štai mano gavosi dropshotinė sistemėlė. Reikalui esant, galima, jeigu žuvis jaučiasi, kad visai palei dugną galima, ne taip pasidaryti. Žodžiu, gali su tuo švineliu varijuot masalo aukštį, kuriam jisai kabos. Šiuo atveju aš pasirinksiu apie pusę metro ir tada žiūrėsim, ar paeit aukštyn, ar paeit žemyn. Šitą valą rišiu prie savo pintuko. Dropshotui panaudosiu tą tokį vadinamą beuodegį. Versa pinteilą trejetuką. Ir va kaip aš veriu. Tik per patį snukutį. Va. Cik. Uodegutė juda. Ir jeigu dėl ko aš vis dabar, kada gaudau ešerius, visada vienas kotelis realiai. Tai Major Crafto Adžido nuo 1 iki 15 gramų, prieš tai gaudžiau džigelius su 3 gramais, viskas puikiai jaučiasi. Dabar užsidėjau švinelį dropshotinį 12 gramų ir irgi nebijai užmest ar... Žodžiu, tokia, jeigu kas dar dvejojate, tai tikrai žiauriai universali meškerė, tiek, visokiais būdais aš jį gaudau. Ešerį, tarkim, tam pačiam, kaip ir reikia vobleriukus pamušt nedidelius, tiem patiem vobleriukam. Tai toks pasiėmei vieną kotelį ir gali gaudyti visais žinomais būdais. Ir dropshotų pravedimas toks daugiau vienoj vietoj, pamakaluojant, po truputį susirenkant valą ir lauki to tokio dangiško dzink. Kągi, eksperimentai tęsiasi. Ant dropshoto atgaudžiau turbūt gerą pusvalandį. Kibimo nemačiau. Pabandom paternosterį dabar. Kaip rišu paternosterį parodysiu. Tai karabinukas. Prikabint švineliui. Valą tą patį. 0,33 fluorokarbonas. Karabinukas. Kam kaip patinka, tas taip įriš. Aš visada kuo paprasčiau viską stengiausi daryti. Man kažkaip atrodo, tas mazgas nepaveda. Taip. Dabar rišiu paprastą suktuką. Čia aukštis. Apie visada darau, dažniausiai, apie 15-20
centimetrų. Geras florikas vos nukandu. Apačio irgi stengiausi pailgą švinelį dėti. Čia dabar wolframą dedu, bet šiaip ir švinas viskas yra gerai. Ir va, gaunasi tokia valo atkarpa. Kiti mėgsta dėti trigubus suktukus, man kažkaip nepatinka, būna, kad persimeto ten kažkaip užsinarpliojo, viengubas suktukas kažkaip geriau, va. Čia dabar pririšom prie pintuko. Ir va matot, kaip gaunasi. Ir į šitą va kilpelę suktuko, į apatinę, į tą, prie kurios rišasi florikas, rišiu pavadėlį. Pavadėlio ilgis apie metras ir lengvas pravedimas. Smagu. Nuo krantuko. Vėjas šniokščia, čia vėjo nėra. Tai kad va dar ešerys koks vienas kitas geras papultų, tai visai būtų smagu. O kol aš rišuosi, tai šitas mano bičiulis. Net violetiniai jie šičia. Mano bičiulis tinginys tingi savo pasiieškoti vietelės kažkokios, tai bedorodamas šitų savo buterbrodų. Kol aš rišausi, taigi skaito duok užmėsiu. Nu va, paternosteris. Pirmas metimas ir pirma žuvis, bet tokia jau. Keliauk. Tokia jau neįdomi ta žvejyba, tokia miegančiosios gražuolės, bet nu kada jisai visiškai pasyvus. Jeigu toliau čia taip kips, tai visgi rišiuosi tą tradicinį džigelį ir bus kitaip. O su paternosteriu dėl ko sakau, kad miegančio žvejyba, tai tiesiog galima būtų net nuo kėdutės galimai gaudyti atidžiai. Opa. Atėjai, atsisėdai ir gaudai. Bet kažkaip įdomiau to tokia greitesnė, kaip sakoma, žvejyba, nu nes čia va. Ir jaučiasi. Krepštelna, jeigu paliktum ilgiau, tai ir surytų tą gumą tas ešeriukas, kad jis ir nedidelis. Kaip jau minėjau, praeitose kažkur tai pasakau, kad gykrakas turi labai tokį aitrų, nepasikirtų aitrų kvapą ir skonį. Ir kada jį paragauja ešerys, tai ir ryja. Toli net nemeti, viskas čia ant to šlaituko, kaip jau sakiau prieš tai, bet nu man kažkaip džigelis yra džigelis. Viską jauti į tą ranką, o čia tų kibimų kartais jauti, kartais prasukiai, jau žiūrėk, jisai surėjęs. Tai tas pavadėlis nėra trumpas, tai bet kartais to tik ir reikia, kada jau tas visiškai būna pasyvus ešerys. Tada ir pasiteisina paternosteris. Senais laikais aplamai čia tik taip ir gaudydavom. Dar ypač kaip srovelė čia būna, tai kyla, tai sėda tas vanduo, kada
būdavo srovukė, tai opa, va, ant valo matosi, kad knibinėja čia, valas piu į priekį. Bet, nu, tikrai ne man šita žvejyba. Va. Goduolis koks. Net jau žiemą nebūtų geras. Grįžau visgi, bičiuliai, prie tradicinio džigelio, o spalvos čia jų būna kokios gražios. Grįžau visgi prie tradicinio džigelio ir taip man yra smagiausia gaudyti to dropshoto neturėjau nei kibimo, paternosterį irgi kala gerai, bet kažkaip vis tiek tą valo atkarpą, nu nejauti to tokio bamtelėjimo su džigeliu. Viskas tikrai gerai. Nėra tų monstrų, nu ir ką dabar. Nieko nepadarysi, bet kada vėjas, kada toks nekoks oras gaudyti valtyje, tai tikrai yra smagu pagaudyti, kad ir tuos nedidukus nuo kranto. Ir visgi siūlyčiau visiems pabandyti upių tokiose įlankose didelėse, intakuose kažkokiuose, ištakuose, kur yra galima pasislėpti nuo vėjo ir tikrai dabar yra puikus metas gaudyti gal ne monstrinius ešerius, bet ešeriokus. Gero sprindžio žuveliokai keliauja vienas po kito kranto link. Ir jeigu apie masaliukus, tai gykrakas. Kuo toliau, tuo labiau man jie patinka, tai ypač stikiai, kada gaudai džigeliu visgi ir kada naudoji čiburašką, tai Belaus Stick 2.8 inčo. Ima realiai visas spalveles, čia pas mane jų daug nėra, bet turiu tokias pagrindinės, kur man patinka. Tai ant paternosterio gaudžiau, dėdėjau va šitas kirmėlės. Jos ant pavoliojimo tokio labiau, mano galva, kaip jau labai šalta, ant to pačio paternosterio, ant džigrigo labiau, o nežinau, pabandysiu dar gal 2 overs apinteilus, nes nu visgi vienoj vietoje sėdi kažkaip tai ta, tai ana, tai trečia, tai ketvirta. O gykraką net naudojau upėtakių žūkliai varžybose, tai tas pats upėtakis, tas pats ešerys tikrai juos puikiai smeigia. Galite pasižiūrėti gykrakų, tikrai ganėtinai nemaža gama yra triturusfishing.com ir pasirinkti savo norimą arba mylimą spalvelę. Mindaugas buvo atėjęs, jau pasikapstė truputį mano po keliuose dėžutėse ir dabar irgi matau, pradėjo gaudyti normaliai. Nu, truputėlį pakeisiu vietą, lyt pradėjau jau. Ilgai turbūt nebūsim, bet
Dar biškį galima pašmiguot. Į kitą vietelę, nes jau ten vienoj vietoj. Ir matau, kad pradėjo kilt vanduo. Pradėjo nešt žoles. Nauja vieta, naujos viltys. Op. Op. Kibimų begalė iš tikrųjų. Praktiškai kiekvienu metimuku. Bus dar tuoj. Ai. Ir dar tuoj bus. Pasaka be galo. Va, koks laimikis gražus. Aukšlė kapkultoje. Prie daug mailiausia iš tikrųjų jaučiasi, kad net ir per valą, kada pravesdinėjai, taip taip nekibimo jo tiesiog per mailiaus būrius eina ir dėl to čia tų ir ešeriokų sugužėja. Kol dar nelijo, tai ir matėsi tų tokių pavaikimų ešerių, o dabar kažkaip pradėjo lyt, pradėjo vandenį kelt ganėtinai stipriai ir truputėlį prisilpo kibimas. Dabar va turbūt reikėtų paternosterių gaudyti, bet jau nerėšiu. Pamačiau, kad kimba man džigelis, yra džigelis. Numeris 1 ešerių žūklėje. Taip, kad užtenka jau ir taip čia jau pridaužėm. Opa, va. Taip, kibimas buvo ten, metam vėl į ten.
Kaip ir sakiau, kad svarbu susirast, kur jie stovi. Aišku, jie migruoja ir ganėtinai stipriai, bet randi toj vietelėje kažkur bam, 1, 2, 3. Opa, va. Neblogas turėtų būti. 1, 2, 3. O, gražuolis. 1, 2, 3 ir vėl. Po keletos metimų, jeigu nėra, vėl meti kažką. Pažiūrėkit, kaip įrėjęs neina išlupt. Gykrakas jiem, gyvatėm labai jau musėt. Gardus. Nu, pabandom vėl į tenais užmest. Jeigu dar nenuėjęs būrelis, turės būti kibimukas. Taip va ir ieškai. Opa, va, ai. Atsikabin, va matot kaip randi. Jų koncentracija tai tikrai kala stipriai. Nu vėl į tenais. Tolimų metimų net nedarau, nes viskas čia arčiau tai kaip ir nėra prasmės ten kažkur po to, kada jau nebus kibimo. Tada galima kažkur pasiieškoti vėl. Nu va, dabar nebuvo. Padarom truputėlį kitokį metimą. Pravesim biškį kitaip. Panašiai kaip žiemą nusirenka iš tos vietos ir ieškai kitur. Kągi, bičiuliai, kelios valandėlės prie Kelios valandėlės prie Nemuno įlankos. Ešeriokai tikrai kala stipriai, bet lietus, nu, kažkaip nėra labai malonu ir čia matosi užsiraukė stipriai. Turbūt favoritas šiandien gykrako, tu tokia, kur prieš tai sakiau apie spalvelę pasakysiu, tai tiek praeitą kartą, tiek šiandien man jinai numeris 1 ir mausime jau namo. Mindaugui irgi daviau, jis kitoj vietoj gaudė, irgi sakė atsirišo stipriai, nors prieš tai 1 kitas tik kibimukas buvo. Taigi tiek, bičiuliai, ir su jumis buvo YouTube kanalas Modestas žuvauja. Ačiū, kad sekate, ačiū, kad prenumeruojate ir čiau.